turbūt antras grįžimas mano į Lietuvą, ta prasme antras mūsų pasimatymas, kaip supratau, kad jo, kad taisim su to žmogom pirmin. Man pasisekė su vyru jo, čia faktas. Jo, norėjau kažką tai dar save biškį šaukštinti. Aš sakau, aš labai laikau, subrendusiu laiku, sutikau subrendusiu vyru. Aš, Nerijus, imu tave, Elena, savo žmoną ir prisiekiu visada būti tau ištikimas, kai laimė lydės ar vargas suspaus, kai sveikata atvers ar lygos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievas. Aš, Elena, imu tave, Nerijau, savo vyru ir prisiekiu visada būti tau ištikima, kai laimė lydės ar vargas suspaus, kai sveikata atvers ar lygos suims. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Te padeda man Dievas.